Štai, va dabar dvi galvos geriau, nes jau ir įrašas yra. Sveiki gyvi dar kartelį, Saulius Jovaišas. Povilas Petrauskas. Iš galvų ir jūsų nuolankus tarnas. Man nusigirdo ponas Petrauskas. Vienas iš nuolankesnių tarnų. Kiek man teko gyvenime sutikti. Taip, abipusiai jausmai. Sauliau, smagu tave vėl matyti. Sveikinuosi ir su visais, kurie jau žiūri live. Sveiki ir tie, kurie žiūrėsite šiek tiek, žiūrite jau šiek tiek vėliau. Ketvirtą valandą antradienis ketvirtą, mes taip stengiamės ir jau penktasis kartas, kuomet įsijungiam su rubrika Klaus, ko nori. Na, aišku, yra tam tikri limitai, nes aš, žinai, taip juokaudamas gavau tokių klausimų, ką daryti, jeigu barzda neauga. Žinai, toks buvo. Pats pasakai, klaus, ko nori, jo. Jo, tai man taip, žinai, iš draugų rato, žinai, sako, tikrai ko nori, jo, ko nori. Tai ką daryti, jeigu barzda neauga. Kitas, ką daryti, jeigu plinki, žinai. Ir tokie, žinai, okay, galvoju, gerai, čia viena dalis, bet kita yra ta dalis, tai ką mes darom kasdienybėje. Tai Saulius Jovaišas, vadovavimas LT, boso valanda, žinoma žmogus ir knygų autorius. Jeigu nesuklysiu, tai dviejų knygų autorius. Sakai, dar tiksliau pasakyti, trijų bendra autorius. Ai, okei, okay, tarko, trijų bendra autorius. Tai aš tik tai dvi turiu. Atsiprašau, kitai labai lausinai parašyta, žinai, ir jau šį reiškia baigėsi prekyboje. Ir aš dabar galvoju, man reikėtų kažkaip normaliai tapasti, Povilas Petrauskas. Ir aš tai, žinai, mes visi žinome tave kaip koučerį, kaip vieną, kaip čia labiausiai pažengusių mano supratimų koučerių Lietuvoje. Gerai, prasme, vieną iš žinių. Vieną iš jo. Ir, nu, jis yra iki daugiau. Na taip, bet taip pažengusių labai daug nėra. Bet, ir dar šalia to jis yra žmogus ir padeda žmonėm ne tik taip individualiai kaip koučeris, bet jisai ir moko koučingo kaip disciplinos. Teisingai pasakiau? Taip, labai teisingai. Ir netgi turi visai kaip online pas tave yra koučingo kaip ir mokykla tokia. Jo, čia toks naujas, nu, kadangi tai palėtėm truputėlį šiandien vat, apie online'us pasaulių kursą šiandien buvo prasidėjęs vadovams galbūt labiau tinkamas. Tai pirma iš keturių dienų, kas jau nesuspėjo, tai tikiuosi lauks kito. O mano prasidės Liepo 16, tai lygiai po mėnesio. Tai kursas, kuris, vat, ką Saulius ir įvardino, kad online mokymasis, tai nėra mokykla, tai yra daugiau mokymasis, nes ten dabar, ką aš matau žmonių, kurie registruojasi, tai yra tie vadinami, sako, o čia tinka žaliem. Visiškai, tai tam ir sukurta, kad kursas, kuris padeda suprasti, kam tas koučingas reikalingas, tiems, kurie yra visiškai nauji ir mačiau, kad registruojasi ir esami koučingo specialistai, kad, nu, tai pavadinkim, upgrade'int save truputėlį, daugiau praktikos įgyti, tai galėsim pasidalinti ir Sauliaus, ir savo kursų. Vis tiek jau tokia rubrika, bet vienas dalykas yra tai, kad mes į čia, į eterį ateiname ne kursus promotin, pavadinkim taip, bet tą dalį, kuri yra kursuose, kitą kartą pernešti į čia ir pasidalint galbūt savo įžvalgomis atsakymais į tuos klausimus iš serijos, ką klaus, ką nori, būtent toj srity, darbe su grupėmis, darbe su komandomis, vadovaujant, kaip tą lyderystę pritaikyti, kaip tą patį koučingą pritaikyti. Tiesiog iš savo ekspertinės pusės atsakom į klausimus, kurių jau šiandien turim susikaupusių iš praeito savaitės, kas dar nespėjo gyvai paklausti, bet labai kviečiame dalyvaujant gyvai klausti čia eteryje tų klausimų. Iš serijos klaus, ko nori, tą, ką mes suprantam, tą, ką mes išmanom, pasidalinsim savo asmeninę patirtimį. Tiek Saulius, tiek aš. Ir tuo pačiu turim dovanų. Jo, kaip visada, šiaip taip išeina. Ir tai yra dvi galvos geriau mūsų tas produktas. Dvi galvos geriau turi rėmėją, kur labai džiaugiamės, Audioteka LT, kurio patys smaginių naudojamės. Tai yra Audioteka LT, kai nėra laiko knygoms. Ir su mūsų laidos tarsi tokiu kodu dvi galvos, įėjus į Audioteka LT sistemą, arba pagal linką, kurį jūs rasite komentaruose, jūs šiai savaitėj, mes aš kiekvieną savaitę pristatėm po visą skirtą kitokią knygą. Pavyzdžiui, praeitą savaitę mes pristatinėjome keturios vystymo disciplinos. Mhm. Vykdymo disciplinos, prašau, keturios vykdymo disciplinos apie kaip čia, įgyvendinimą verslo, įgyvendinimą tų idėjų, kurias verslininkai vadovai turi. O ir tą savaitę su dvi galvos geriau knyga gavo 50% nuolaidą, už ją galima įsigyti. Ir šią savaitę mes turime kitą knygą ir su kodu dvi galvos dvigubai pigiau yra puiki Gary Keller knyga, tik vienas dalykas.
Ir čia aš nežinau, nebejoju, kad Povilas turės ką pasakyti, nes taip pats duso, ne šiaip liūdavo, jam buvo tarsi liūdna dėl to. Kodėl šitą? Kodėl šitą? Kodėl šitą knygą? Aš labai kodas, daug, kad turiu pasakyti. O, kodą, aš tai pasakysiu, aš priminsiu dvi galvos ir kad tas kodas galioja šiai knygai, galioja nuo šiandien, tai yra birželio 16 dienos iki birželio 23 dienos. Kitą savaitę mes turėsime kitą knygą, tai jau šis kodas galioja šiai savaitę. Dvi galvos šitai knygai, tai yra konkrečiai tik vienas dalykas. Pasakyk, ką nors gerą apie šitą knygą. Žinai, aš labai man jinai susijusi buvo su vienu konkrečiu atveju ir aš kaip pavyzdys, tarkim, mes abu du esame mokymų srityje ir kada, tarkim, mokymai vyksta arba ruošimasis mokymam, man visą laiką svarbu atliepti tuo metinę situaciją ir aš tada turėjau ruošiausi mokymų su nekilnojimu verslu susijusiai organizacijai, įmonei ir galvoju, nu gerai, ar aš turiu kokį nors pavyzdį iš to, kas... Nu, kas būtų jų pasaulyje guru, pavadinkim tai. Tai Gary Keller, ir aš dabar tiksliai gal nepasakysiu, ar top 3, ar galbūt net numeris vienas visos sistemos struktūros nekilnojimo turto vystymo, kai brokerių vystymo, yra sukūręs iš Amerikos valstijų, Jungtinių Amerikos valstijų. Tai jis parašęs, jis yra tos knygos autorius. Tas tik vienas dalykas, jisai, nu, kas dirba nekilnojimam turte, man atrodo, Gary Keller pavardę tikrai žino. Ir aš tada buvau parsisiuntęs tą knygą į Kindle, aš skaitau ir aš galvoju, čia yra knyga ne verslo vystytojui, net ne, nu, ne verslinių, tai yra tiesiog paprastam žmogui labai svarbi aiškiai knyga, kad, kad nu, nesimėtyt, nesibarstyt, neįsitaškyt arba neįt tuo įsitaškymo keliu ir tai yra tiesiog atsirinkt, kas yra tau vienas dalykas, kurį darant, prasidės nu, procesas. Matysi, kad kiti netampa tampa tokie nelabai aktualūs dalykai, kiti iš vis nebesvarbus yra. Arba įsisprendžia tą vieną dalyką bedarant. Su paprasta mintim, kad kitą kartą galbūt žmogui reikia įsiaiškinti, kas yra tas jo vienas dalykas. Bet ta investicija laiko, turiu omenyje, paieškų investicija, nu tiek daug aiškumo tada įdeda, kad tu tada supranti, kad iš esmės, ok, šito aš daugiau nebedarysiu, tas man nebenaudinga, susikoncentruoju. Ir ką Saulius anksčiau buvo Saulius anksčiau buvo labai gerai įvardinęs, kad mes neįvertinam laiko, kurio nežinom, kiek liko. Ateina tas momentas, kai mes nebežinom, kiek liko laiko, bet jį pradedam labai brangint. Jis pats tampa labai svarbus. Tai man ta knyga nu, susivedė iš tos dalies, kad ten ir verslui, ir asmeniniam, ir profesiniam, ir asmeniniam gyvenimui labai tinka. Tai labai, tai tuk, labai rekomenduoju. Praktiška. Jo, labai praktiška. Labai konkrečiai, labai veiksmai, manau, kad jo, ypač tokiais laikais, kada yra biškiai daugiau neaiškumo, tai tokia dalykai, kaip gebėjimas fokusuoti tą vieną dalyką ir kaip jį savyje išsiugdyti ir nuo ko pradėti, tai labai praktiškai. Tai su kodu dvi galos, šitą knygą galima įsigyti už dvigubai mažesnę kainą, realiai už 29 eurus, jos originali kaina yra 21 euras ir Gary Keller tik vienas dalykas. Jo, tikrai svarbu, svarbu yra kitas dar paminėti, kad tai yra audio knyga. Nes jo, čia buvo, žinok, aš gavau na kartą žinutę, sako, nu jau į knygyną, sakau dvi galvos, man nepritaiko. Čia keturių vykdymų. Audioteka LT yra mūsų rėmėjai. Čia yra audioteka LT, ne knygynė, ne fizinė knyga, bet audio knyga. Nes jisai sako, kaip tai jautiesi, sako, ką žinau paskui taip. Nu, prikau tą knygą, sako, vis tiek žinau, kad gera. Bet nu jau sako, dvi galvos geriau. Žiūriu, sako, kas dvi galvas geriau. Kieno galvas? Tai čia audio knyga. Gerai, tai trumpa įžanga, važiuojam. Tada mes turim klausimų, vieną mes buvom pažadėję iš praeito karto, buvo žmogus paklausęs gyvai eteryje, parašęs tai yra, tai irgi kviečiam visus savo rūpimus klausimus, parašykit čia, mes savo įžvalgomis pasidalinsim. Ir yra dar keletas kitų klausimų, kurie per savaitę buvo surinkti, tai žiūrėsim, kiek šiandieną spėsim prie jų ir sustosim, arba imsim būtent tuos, kurie ateis gyvai. Vienas iš praeito karto yra kalba apie motivaciją, motivavimas, motyvas. Kas už tai atsakingas, vadovas ar darbuotojas? Nu, kadangi tu paklausai, tai aš praėsiu atsakinėti. Jo, gal tada pradėkim. Jo. Taip, aš dar paseksiu pažiūrėt, gal kažkas eteryje bus pateikę klausimų, bet aš irgi pasidalinsiu savo motyvas. Jo, aš galvoju, kada mes klausom apie tai, kas atsakingas už motivaciją, tai man kyla mintis tokia, kad kas atsakingas už gerai atliktą darbą? Žinai, kas atsakingas už savo, tai, už tai, kad aš atlieku gerai savo darbą? Pavyzdžiui, aš vadovas ir kas atsakingas už tai, kad aš gerai atlieku savo darbą? Turbūt, kad aš. Tada, jeigu aš esu darbuotojas, kas atsakingas už tai, kad aš gerai atlieku savo darbą? Numatyti irgi aš.
Vienas iš elementų, jeigu aš noriu gerai atlikti savo darbą, aš turiu būti motivuotas jį atlikti. Tai mes nekalbam būtinai apie visą laiką tokią motivaciją, žinai, kaip ten, oi, koks aš motivuotas, už aš motivuotas, žinai, čia ne euforinė būsena, bet apie tai, kad aš turiu motivaciją, aš turiu pakankamai vidinių jėgų tam, kad atlikčiau šitą darbą. Tai kas atsakingas už tai, kad būčiau pakankamai motivuotas atlikti savo darbą. Ir aš jaučiu šitame klausime tam tikrą vadovų, nežinau, kodėl man toks jausmas yra, bet jausmas toks yra, kad tokia vadovų šiek tiek tarsi nuoskauda, nes visi darbuotojai reikalauja iš vadovų, kad vadovai motivuotų darbuotojus. Ir o vadovai galvoja, motyvuoju, o tu kaip neužmotyvuotas, taip ir neužmotyvuotas, žinai. Tai turbūt kartą susitarti šitą vietą, aš taip pat baigsiu savo tiradą, bet susitarti tokia vieta, kad taip, į vadovo darbo reiškia, spektrą, į tai, kas yra darbo, vadovo darbo profesija, į tą profesijos spektrą, motyvavimas darbuotojų, tai yra sukūrimas darbuotojams terpės, kuriuose jie bus, kurioje būtų bus motyvuoti, ir pagalba jiems. Kaip čia, norėti atlikti darbą yra vadovo darbas ir už tai jis yra atsakingas, kadangi tai yra jo darbas. Bet, kažin, ar galima būtų priskirti vadovo atsakomybę už tai, ar jaučiasi motivuotas darbuotojas iš savęs. Ir mano nuomonė, tai yra darbuotojo atsakomybė. Galbūt labiau vadovo atsakomybė yra ne demotyvuoti darbuotojo. Bet ar galima priskirti jam, kad būtų motivuoti darbuotojo, ar kad jis taptų motivuotų, aš labai abejoju. O toks mano matymas reikalų. Okay, aš galbūt šiek tiek truputėlį kitą dalį dar paliesiu, nes nesinori visiškai kartotis. Man, žinai, jau sifiksuoja visas tas pokalbis. Vat, kai sakėjai, motyvuoju aš juos, o jie kaip nemotyvuoti, taip nemotyvuoti. Tai man visą laiką į tai pereiti į tą diskusiją, į tą dialogą, kad labai svarbu, bet tai yra brandžiose organizacijose, ne pagal amžių, ne pagal kiek jie, bet visos organizacijos, jie jinai brandi tik tai tiek, kiek brandus jo esantys žmonės. Ir aš manau, kad brandumas labai atsispindi bendravimo, bendradarbiaujant lygyje. Ir šitoj daly vadovui lygiai taip pat svarbu žinoti, kas motyvuoja jo darbuotojus. Paprastų dalykų, tiesiog pasiklausiant, kas tave motyvuoja. Ir lygiai taip pat yra iš darbuotojo pusės susitikrinti, kas jo vadovą motyvuoja, kalbant, kad jie yra visą laiką partneriai, jie negali būti vienas iš aukščiau, kitas iš čia mes galbūt tos temos jau nebeliestume. Ir tada man toksai, žinai, aiškus atskiras susidėliojimas, nes kai, o tai būna, esu nekartą pastebėjęs, kad, aš juos motyvuoju. O tu darai tą, kas juos tikrai motyvuoja. Turi motyvuoti, o tai kaip nemotyvuos. Ir padaro tam tikrus konkrečius dalykus. Mačiau, tai buvo stalo futbolo įrengimas. Sako, įrengėm stalo futbolą, erdvėj, žinai, bendroje erdvėj, niekas nežaidžia, niekas neplikė, jokių turnyrų, sako, nevyksta, niekas neatsipalaiduoja. O kam jo reikėjo? Tau? Vienam, žinai, nes poreikis toks net nebuvo. Ir stovi dar jisai kažkur dabar tas stalo futbolas, bet motyvuoja žmonės visai kiti dalykai ir tai buvo kalba apie tai, kas galėtų vykti prie stalo, prie to futbolo stalo, tai yra pasibendravimas. Ir motyvavo visai kitoks bendravimas, pasikalbėjimai, pasitarimai, kad tu aiškiai įsiaiškini, kas motyvuoja. Čia kaip vienas pavyzdys. Iš kitos pusės yra toksai jau, kaip čia įvardinti, toks akmuo į visų, nesvarbu, vadovas ar ne vadovas, daržą. Yra kalba apie tai, kad jeigu tavęs nemotyvuoja darbas iš tos asmeninės atsakomybės, man atrodo, kad labai paprastai taip tiesmukai su visa pagarba, kad tu užimi kažkieno kito vietą. Jeigu tavęs nemotyvuoja, tai nereiškia, kad reiškia, kad tu nenaudoji, nesinaudoji motyvacijas tas savo, kurią tu gali panaudoti. Ir klausimas, ar tu tikrai savo vietoje, nes jeigu tau kiekvienam kartui padaryti kažkokį veiksmą reikia užsimotyvuoti, specialiai, nežinau, mantrą sukalbėti, į mokymus nuėti knygas, paprašyti, kad vadovas paturbintų, atrodo, kad kažkur gaištamas laikas. Vadovui, tau ir dar kitas gaišta laiką, kad tu jau vietą užimi. Tai tokiu labai paprastu, nes aš galiu per save tą patį perleisti ir susidėlioti. Tai, kur man reikia pasitemti dėl motivacijos, aš suprantu, kad man reikėtų kažkur ieškoti deleguoti. Ką deleguoti? Nusipirkti tą laiką iš kitų žmonių, kitų
gabumus, kvalifikaciją nusipirkti. Bet tai čia nekalba apie tai, kad nu, aš dabar nemotyvuotas ir dėl to nu, motyvacija kalta. Nesąmonė, aš netikiu šitais dalykais. Tai ja. Manau, toks būtų. Ja. O žiūrėk, aš galėtas paklausti, kaip specialistų šiuo atveju, coachingo specialistas, manau, labai svarbus yra momentas, grinai, ką tu patartum, o tu sakai paklausti jų, kas juos motyvuoja. Ir tu žinai, ir aš žinau, kad į šitą klausimą labai dažnai atsakymo nėra. Nu, tiksliau, jis yra toks, kuris, žinai, kabo ant liežuvio galo ir jis nebūtinai yra tikras. Žinai, jo. Ką tu patartum vadovui, kaip jam paklausti, kad darbuotojas atsakytų? Ok, čia tokia mini rekursas į patį apskritai ir į coachingą ir apskritai, kokia tai bebūtų terapija iš principo. Aš labai tikiu vienu paprastu dalyku, ką gali naudoti ir coacheris, ką naudoja ir coacheris ir ką naudoja vadovas, taikydamas galbūt coachingą, kaip pavyzdys. Žmonės teisingai, tai yra, aš turiu minį, ne tas, kas ant liežuvio galo, bet tikrus atsakymus pasako, kai klausėjas yra tikras savo klausimu. Tai reiškia, kad jisai pats būna parodę save. Kai tu pats pirma parodai, kas tave motyvuoja ir paaiškini ir pasakai, kad tu parodai save, tu gali tada tikėtis iš kito žmogaus. Procese, vat, kas susijęs su coachingu, kaip pavyzdys, aš galiu būti tikras, kad jeigu aš esu neatviras, su savo klientu ir aš neparodau jam kitų savo žmogiškųjų, pavadinkim taip, dalykų, savo patirties, apie nusivylimų, kažkui, nesvarbu, ten, kur kažkas. Tada žinau, kad ir, jeigu aš neparodau, ir klientas neparodys. Ir tai yra sunkus procesas, tiek coacheriui, tiek vadovui. Jeigu tu vaidini specialistą, tai tu gausi specialisto, kito specialisto paruoštą atsakymą. Bet jeigu tu parodai save kaip žmogų, tas specialistas irgi parodys save kaip žmogų. Ir šitoj dalyje aš esu N kartų susidūręs ir pats kaip coacheris, mano klientai labai daug ką žino apie mane, dėl to aš galiu padėti jiem būdamas tikras, kad aš juos suprantu. Šitoj situacijoje vadovas, būdamas, parodydamas save, kur jisai yra trapus, kur jisai kažko tai nežino, kuriam yra skauda ar dar kažką tai panašaus, va čia yra brandaus, neapsinuoginimo, bet nu, brandus atviro bendravimo pavyzdys. Ir tada tu va, tokiu atveju tu gali būti tas, kuris sulauksi tikro atsakymo, kas motyvuoja, jeigu tu nuoširdžiai pasakai, kas tave motyvuoja. Supratau. Kitaip sakant, kada vadovas paklausia, kas tave motyvuoja, darbuotojas sako, pinigai, tai nebūtinai reikėtų pasitenkinti iš to atsakymo, ne? Visiškai ne. Pinigai galbūt jam padės nusipirkti tai, kas jį motyvuoja, nors vadovas galėtų suorganizuoti, kad tau, kas jį motyvuoja, gautų, turėtų daugiau. Taip. Bendrai, iš to. Okay. Gal dabar tavo klausimas? Aš turiu klausimų, jeigu kol dar nėra online klausimų, gyvai, tai galim. Klausimas ne apie vadovavimą, aš manau, kad mes tikrai galim čia kabinti, tikrai nebūtinai klausimas apie vadovavimą, bet apie daugiau organizaciją, apie jų savijautą organizaciją. Ir toks paprastas į kaktą klausimas, kur aš nežinau, ką sakyti, tu žinosi, aišku, dėl to aš tavęs ir klausiu. Ar verta dabar keisti darbą? Dabar turime galvoje laikotarpį. Šitą laikmetį, ne, šitą laikotarpį. Aš bent jau taip suprantu. Bet žiūrėk, čia labai reikia turbūt tada susitikrinti tą dalyką, kad ar reikia dabar išeiti iš nemėgstamo darbo ir ar reikia keisti darbą, tai va čia labai susideda tie dalykai, kad jeigu keisti, tai vadinasi išeini iš vienų ir į kažkur kitų. Tai man kriterijus visą laiką yra paprastas. Ar ten, kur beini, ar ten, kur pasiruoši likt, ar tu matai save kažkokioj perspektyvoj. Nesvarbu, pusmetis, jeigu galbūt tai projektinis darbas ar dar kažkas tai panašaus, pusmetis, 5 metai, nesvarbu kiek. Vienas dalykas ir kitas dalykas, ar tu ten augi, ar tu augi kaip žmogus, ar tau sudarytos galimybės augti. Jeigu tu esi bendraujantis žmogus, o tavo darbas yra vienui vienas, daryti kažką, tai nu, tu neaugi, nebendrauji. Jeigu atitinkamai tave augina, žmogus nori kažkokių tai vat, patirties įgyto, ta patirtis yra tik labai konkrečioj siauroj srity ir jisai neplečia tos, bet yra saugu laiko atlyginimas, dar kažką tai panašaus, tai ilgainiui tu vis tiek grįši prie tos minties, kad ai, jau ar anksčiau galvojau, reikėjo keisti. Tai jeigu šitie dalykai atitinka, tada, nu, jeigu augi ir save matai ateityje, tai tada... Tad savo neužduodi iš to klausimą. Jeigu tu jauti, kad tu augi ir kad tu tau čia įdomu, kad tau čia savo, tu savo neuždėdi iš to klausimą. Aš manau, kad šitą klausimą apie tai, kad maždaug čia labai, aš įsivaizduoju, kad yra, jau kai aš sėdžiu ir mane realiai užkniso, tai ne tik, kad aš ten neaugu, o aš sėdžiu ir man čia blogai yra ir aš neišeinu tik dėl to, kad yra nesaugų darbo rinkoje šiandien, nes daugėja bedarbių,
nes įmonės užsidaro, nes, reiškia, dabar su ko dabar kalbėtų su visais klientais, jie visi sako, galų galę mes vėl turime pasirinkimą, darbuotojų pasirinkimą. Tai jo, buvo laikas, kada nebebuvo pasirinkimo, kai kurios srityse netgi taip, tai dabar pasirinkimo yra ir pakankamai. Tai ir toje vietoje, kada tu patenki į tą pasirinkimą, anksčiau tu galėjai rinktis, o dabar teks jau, žinai, tave rinksis. Ir va, čia yra čia žaidimo taisyklė, čia žaidimo sąlygos jau yra tokios. Jo, bet jis ir klausia, žinai, ar tai yra palankus laikas būtent dabar, gal reikia pralaukti, kol ekonomika susitvarkys, pavyzdžiui. Nes aš tai, matai, sprendžiant, klausia, man kažkaip, kad jis jau kuris laikas laukia. Žinai, galiu dar palaukti, žinai, nu, kai žmogus ilgai laukia, jis gali dar palaukti. Žinai, visą laiką, žiūrėkit, gal tada sudarom tokį dalyką, kad mes galim įvardinti, jeigu taip, tada taip, jeigu taip, tada taip. Jeigu, manau, kad tai būtų spėr. Jo, jeigu žmogus apie tai galvoja metai laiko, tai tada vadinasi, nėra skirtumo, ar tai buvo iki karantinų, ar per karantinus, ar po karantinų. Jau tu seniai gyveni su tuo klausimas, kodėl tiek ilgai? Gal tu dar gali pakentėti, jeigu čia taip kankiniesi, gal išmokai ir gali nieko nedaryti. Iš kitos pusės, jeigu dabar jaučiu, kad blogai kažką, ar jaučiu, ar faktas. Ir čia vėl, jeigu žmogus galvoja, kad blogai ta įmonė, su kuria dirba, tu kažko galbūt nežinai. O jeigu kažko nežinai, greičiausiai santykio tarp vadovybės ir tavęs nėra. Prasme, jūs nekomunikuojat. Kažkur kažkas nėra išsakyta. Čia tas pats, kaip žinai, tam tokiam tautosakoje. Tu geriau sakyk, nes kai aš prisigalvosiu, kur buvai, tai tada bus dar blogiau, žinai. Tai vat apie tą, vat pasikalbėti. Nėra pasikalbėjimo, žmonės daro. Jo, tu sutims tada šitą. Sorry, kad pertraukiu, žinai, čia, kad pertraukiu, net tokiu būdu labai sudėtinga. Telefonu būtų paprasta arba gyvai sėdinti, paprašiau. Nors tai nėra man, noriu pertraukti. Jeigu jisai, vat nėra to ryšio, kaip tu sakai, ir mes ir aš tame tarpe, kadangi dirbu su vadovais ir tu dirbi su vadovais, mes sakom, žinai, kad nu, vadovas, kaip minimum, yra inicijuojanti pusė tam ryšiui sukurti. Bet jeigu aš su darbuotojas ir to ryšio, tokios komunikacijos nėra, tai ką aš turiu daryti? Kas tada vyksta iš principo organizacijų? Kai nėra komunikacijos, kai nėra ryšio, tai darbuotojai sėdi ir nedėtai tarpusavyje dalinasi lūkesčiais. Ai, kai būtų gerai, jeigu mūsų vadovai pradėtų komunikuoti. Ai, kai būtų gerai, kad jie čia mus pamotivuotų, vat, kaip ką tik mes, reiškia, išnikėjom apie tai. Ir vat tada, reiškia, o tie zarazos nemotivuoja, žinai, nekomunikuoja. Nu, tai ką padarysi, gal reikės darbą keisti. Ir aš čia nenoriu užsipulti klausimą autorius, bet aš noriu, žinai, paskatinti pagalvoti, gal čia yra, nu, žinai, ką tu galvoji, gal tai yra laikas, kaip tu sakai, žinai, nustatyti, ar tai yra faktas, ar tai yra jausmas. Ir jeigu tai yra faktas, ar tu gali tą faktą pakeisti kitų faktų, kuris būtų tau naudingas. Žinai, aš praplečiant tai, ką tu sakai, man čia nėra jokios, kaip sakoma, kaltės jausmo dėl to, kas čia dabar kaltas už tai. Aš galvoju, kad čia yra visi už tai atsakingi ir nėra skirtumo į kurią pusę. Vienam tiesiog vienas atrodo, kad aš sako, komunikuoju, bet kito poreikiai yra kitokie. Jisai galbūt nori dažniau, kitaip, dar kažką tai panašaus, galbūt bendrų susirinkimą. Trasme, daug yra įvairių variantų. Trasme, kiekvienas pasakymas, kad aš komunikuoju ir aš komunikuoju, reikš du skirtingus dalykus iš principo. Jeigu trūksta, nu, nu, paklaust. Jeigu neramu, paskambink. Jeigu kažkas, vat, nu, tiesiog imkis tos iniciatyvos, imkis atsakomybės, nes kitasgi galvoja, kad jeigu neskambini, neklausi, matyti viskas aišku. O ką žinau, kad tu ten prisisvaigsti su kolegom, o galbūt net ne su kolegom, o su draugais, kitais, iš kito kiemo, iš kitos įmonės, žinai. Iš kaip tik iš tos įmonės, į kurią galvoji, gal reikia eiti, ale nežinai, yeah, ten. Jo, ten galbūt iš vis kitai bendrauja. Tai aš kviešiau vis dėl to imtis kalbėtis apie tai. Pasakyt, kad man neramu dėl to. Patikslink, kokia yra informacija. Kas yra? Nes kas yra? Žiūrėk. Turim gyvą. Gerai, labai gerai, bet prieš gyvą aš norėčiau priminti, kad yra Audioteka LT, kur yra mūsų rėmėjas. Ir... Tai, kad dvi galvos yra kodas, kurio nuėjus Audioteka LT nuorodą tinklapyje, jūs rasite komentaruose, gal 50% nuorodą šiai savaitį, tai yra nuo birželio 16, birželio 23. Labai teisingai knygai, Gary Keller, tik vienas dalykas. Tik vienas dalykas ir va čia tik viena knyga, šią savaitę turi 50% nuorodą su kodu dvi galvos. Sakyk klausimą. Tai linkėjimą iš pajūrio, pradedu galbūt nuo to ir dabar klausimas. Kaip sąmoningai paleisti tikslus brūkšnelis svajonės, kad neužstrikti vien įsikibus tik į jų pasiekimą, nematant plačiau aplink visumos.
Ir kai dėsningai sieki savo tikslų, tenka jausti savanaudžių. Savanaudžių neretai, balanso trūkumas pasijaučia bendrai visumoje. Vat, toks klausimas. Ką tu į tai? Didelis klausimas. Ir tai pagal specialybę, tai tarsi labiau tau jisai yra, bet aš pabandysiu kažką iš šito vietoj pasakyti. Aš čia bandau, žinai, suprasti klausimą. Ir aš čia girdžiu, vienas dalykas tai yra, ar gerai yra paleisti tuos tikslus. Nu, tu esi įsikabinęs į tuos tikslus ir svajonės, reiškia, ir čia, mano supratimu, čia klausimas yra, galima jos keisti. Ar jeigu yra vienas tikslas, tai tu čia viskas visame, ar galima jos keisti. Kita vertus, to pačiu metu skamba, man ir galvoja toks dalykas, palauk, įsikabinęs svajonės ir tikslų, tai čia panašu jau, kad labai, labai įsikabinęs į svajonės tikslų, bet sudarymu nelabai kažkas vyksta. Ne, patikslina, kad aš bent jau pagalvoju tai, kad patikslina tai, kad pradedi daryti ir tada toksai lyg savanaudis lieki. Ok, good. Tai va šitą vietą aš noriu sureaguoti iš tada. Okay. Dalį galbūt tu pareigos, aš va iš tada noriu sureaguoti. Good. O dabar jūs savanaudis ar ne? O dabar va jūs kolega, kuris parašė klausimą, jūs dabar savanaudis ar ne? Aš čia netaku, net tavęs klausimą. Aš tik žiūriu, kad čia kolegė. Nu, kolegė, labai gerai. Ja. Ir taip jau yra, kad žmogus yra savanaudis padaras. Ir jis elgiasi savanaudiškai nepaisydamas kitų, o čia yra kitas klausimas. Ir kada jis turi išsikėlęs tikslus ir įsikabina tikslus ir jų siekia kitų žmonių sąskaitą. Kenkdamas kitiems, manipuliuodamas kitais, kaip čia atimdamas iš jų, pavyzdžiui, dėmesį, šilumą, supratingumą ir panašiai, va čia yra jau problema. Bet yra pasaulyje tokia paprasta taisyklė. Žmonės vieni savo tikslų nepasiekia. Ir nežinau, ką pagal tu galvoju šitą vietą, aš to panašu, kad kuo daugiau gyvenu, to labai įstikinu. Kitiem gal atrodo, kad tu vienas pasiekiai, bet realiam gyvenime, jeigu mes paimsim, dekonstruosim tą procesą pasiekimo tikslo, ten visą laiką bus kiti. Mhm. Ir va čia yra klausimas, žinai. Jeigu tu realiai vienas, tu tikslų nepasieksi. Bet tam, kad būt su kitais, reikia jų paisyti. Ir va čia tu netapsi savanaudžiu, nes kaip tik tas tikslo siekimas, jis tai ir skatina įtraukti kitus žmonės į tikslo pasiekimą. Ir tokiu būdu tu nebetampi, kaip čia, nelieki vienas ir dėl to gali pasiekti tikslą. Aš tokia mano reakcija iš tikrųjų. Super. Man, aš pradžioje galvojau, kad aš visai kitą aspektą paimsiu, tai šio šiek tiek dalį paliesiu ir žiūrint su to, ką tu įvardinai. 110% pritariu, kad vienas, žinai, kaip pat Ryčio Juozapavičiaus yra, aš man jisai kaip zen mokytojas, pavadinkim taip, iš tos pusės, jisai turi tokių krūvą istorijų, žinai, ir atrodo, aš tas pačias istorijas skaitęs, bet jis perpasakoja ir ten atrodo visai kitas kosmosas. Ir žinai, jisai vat, vienas labai toks įvardinimas buvo konkrečioj istorijų, trasme, žmogus ten vienuolis darė ryžius. Net ir to tu vienas nedarai. Tu juos kažkam pateiksi, nes kažkas juos valgys, kažkam reikės paduoti, žinai, o kitas, jeigu nepriims, žiūrėk, tavo darbas nuėjo šunio nuo degos. Ir tikslų tu nepasiekė. Jo, ir tikslo tu nepasiekė, nesvarbu, kad ryžius padarė. Nu, kitas nevalgė, dar kažką tai panašaus. Tai iš vienos pusės, iš kitos pusės, žinai, toks galbūt kontroversiškas suvardinimas bus, bet kai tu sakai, čia gal man klausimas, aš žinai, kaip atliepsiu, kad užsirašyt turėti tikslus, svajonės, viskas okay. Ir kaip tik su tuo momentu, kai užsirašiai ir įsiaiškinai, kaip link jų judėt, vieną iš dviejų reikia pamiršti. Tai pamiršk svajonės. Pamiršk tuos tikslus, ką tu ten užsirašiai. Iš principo pamiršk, nes visa esmė yra tai, ką tu darai kasdieną. Diena iš dienos. Ir, žinai, man kitą kartą jau būna, nu, iki gerklės. Nu, turiu tikslus, viską ten, jau čia, wow, žinai, okei. Ką šiandien dėl to padarė? Nu, tai matai, va čia šiandien dar krūvą reikalų reikėjo, ką šiandien dėl padarė dėl savo tikslų. Nu, o vakar ką padarė? Nu, vakar tai iš vis zavalas buvo, nes ne apie tai. Kalba yra apie tai, ką tu darai kasdieną, ne dėl to, kad tu įsikabinęs į tikslą, bet tai, ką tu darai kasdieną ir va, ką Sauliau sakėjai, nekenkiant kitiem. Turėsime, būk laisvas, bet kad tavo ta laisvė nekenktų kitų laisvai. Nežabotų kitų laisvės. Ir šitoj dalyčiai yra, ta, žinai, toksai, vat, nu, paprastas tas savanaudiškumas. Nu, jeigu... Nu, mes visi savanaudžiai. Atitinkamai. Dėl kažko tai, ko siekiam. Dėl tai kažko tai, ko norim. Bet iškart įsijungia tas, kai mes
koncentruotai darom tai, ką reikia daryti, kartu su kitais žmonėmis. Tai yra, o tai yra apie kūrybą, tai yra kūrimas. Ir, nežinau, aš tai bent taip įvardinčiau tą dalyką. Pamiršk tuos tikslus, daryk tai, kas reikalinga daryti diena iš dienos ir pamatysi, kiek fainų dalykų būtų. Nu, čia tik tai, aš siūlyčiau nepamiršti, kad jeigu mes kalbame apie organizacijas, tai ten nereikia pamiršti tikslų. Bet reikia labai gerai matuoti tai, ką darai kiekvieną dieną, čia faktas. Tai aš vat, tą dalyką, tam, kad tas siauras matymas nebūtų, nes kai tu laikaisi to tokio galutinio, tas jis suprastė, bet kai tu darai kasdieną, nepamiršdamas, dėl ko tu tai darai, tada tu daugiau dalykų gali pamatyti ir kitą kartą iš kito kampo ateiti, dar kažką tai panašaus. Fakt, juos reikia žinoti, dėl to ir sakau, užsirašyk, kad nedingtų niekur, bet žiūrėk diena iš dienos. Šitai, ką darai, jo. Ir beje, tas pats tik vienas dalykas, nemažai dalimi. Ten irgi panašiai apie tai kalba. Tai tikiuosi, Loretai bus į naudą. Matau, kad Artūras sureaguoja, bet jis sureaguoja daugiau į neklausimų, bet minties išsakymų. Tai tiek Artūrai, kad reaguoja. Dar vieną klausimą, čia jums turim dar laiko. Taip, turim dar. Nu gerai, čia toks bus ilgesnis. Jau man norisi eiti dabar kur nors vandens įsipilti arba į tutuką nubėgti, nes tu taip ruošiesi, kad jau man čia jau nėra. Jo, jisai aš bandau taip, žinai, suvest, nes nu, asmeniškai surašė žmogus, bet aš esmė. Dabar vat, žmogus dar į darbą neina, būna su vaiku ir jau gavęs yra pasiūlymą iš buvusio kliento, kad nu, vėliau čia link antrojų metų pusėj prisijungs į tam tikras vadovaujančias pareigas. Viskas kaip ir faina, yra kolektyvas, vadovų pasitikėjimas, ir atlyginimas didesnis perspektyvos, bet yra vienas bet. Nerealiai bijau. Bijau nepateisinti va to lūkesčio, kuri sudėtas į yra konkretų žmogų, tai yra iš komandos narių, iš vadovų ir taip toliau, kad nespėsiu, nu ir taip toliau susitėliau. Vat kaip suvaldyti savo baimės? Nu, mes turbūt įtariam, kad pirmas dalykas yra, reikia savo pasakyti, kad yra labai normalu bijoti šito vietu. Yra absoliučiai normalu bijoti. Būtų labai keista, jeigu tu nebijotum nepateisinti lūkesčių. Ir čia aš asmeniškai iš savo pusės matau tai, kai iš savo darbo su klientais, tai pasakysiu savo poziciją, bet, nu, bet labai tikiuosi papildymo iš kolegų iš tavęs. Vienas dalykas tai yra, žinai, naujas darbas, kaip pat, aną kartą išnekėjom, tokį irgi kaip projektas, iš esmės. Dėl to labai gerai reikia susidėlioti, einant į tą darbą, savo žingsnius, ką aš darysiu, nu ko aš pradėsiu, ką aš darysiu po ko. Ir kaip aš darysiu, ką aš darysiu, jeigu ten nepaeistas arba nepaeistai. Iš tik suprantat sritį, kur einat, suprantate veiklą ir žinote, kas ten gali būti. Bet labai svarbu, kai tik pradedam dėliotis planą, o čia va, tas yra genialumas Eisenhowerio, reiškia, frazės, kur planai beverčiai, planavimas neįkainojamas. Tai yra, pradedam dėliot planuoti tai, ką aš po ko kada darysiu, su ko šnekėsiu, apie ką šnekėsiu, o po to su ko šnekėsiu, o po tų dviejų savaičių turėsiu va tą. O dar po 3 savaičių turėsiu veiklos planą, projektų valdymo tam kažkokias tai gairės ir taip toliau. Ir pamatysite iš karto, reiškia, atsiras dažymiai daugiau ramybės. Ir čia antras dalykas, kurį noriu pasakyti toksai. Didžiausia klaida, kurią padaro nauji vadovai, kada pradeda vadovauti organizacijai, tai yra sudeda visą fokusą, susifokusuoja į tą baimę nepateisinti lūkesčius ir jie tada ne darbą dirba, ne rezultatų siekia, o lūkesčius teisina. Čia įdomiai. Ir čia yra tas pat faktas, kad kai tu pradedi vadovauti, tavo darbas yra maksimaliai greitai pradėti generuoti vertę. Tai yra sukurti žmonėm terpę, kurioje jie galės maksimaliai greitai padidinti vertę, kad tu pats galėsi pridėti prie tos vertės. Tai yra į tikslų realizavimą iš principo. Va tokie tikslai, va tą mes darom, tarara. Ir kai mes fokusuojamės į tai, ką reikia sukurti, tai, ką reikia padaryti, tai tam pažymiai svarbiau negu patenkinti kažkieno tai lūkesčiai. Bet kas atsitinka, kaip jūs suprantat, kad jeigu mes padarome tą savo darbą, lūkesčiai lieka patenkinti. Bet dažnai labai būtent vadovai puola lakstyti, draskytis, demonstruoti savo entuziazmą, reiškia, inicijuoti pokyčius ten, kur ne visai jų reikia, arba pradeda daryti visokius baisius dalykus, kaip pavyzdžiui, yra tokia frazė, kuri yra skamba žiauriai, aš nepisimu, aš mūsų šitam projektu sakiau ar ne, bet sako, kai vadovas yra nepasiruošęs,
pasakysiu angliškai, nes angliškai geriau skamba. When manager is not ready, arba when leader is not ready, he's kissing up and licking down. Oh my god. Ir va čia yra veiksmas, lūkesčių, žinai, bandymas patenkinti lūkesčius. Ir ten, ir ten. Bet kai tu fokusuojas į rezultatą, kurį tau reikia pasiekti, tau nebereikia tenkinti lūkesčių, nebereikia kisinti, nebereikia likti. Tai va tą noriu pasakyti. Aš žinau, kad aš nepadėjau dabar nebijoti, bet va, tai aš tikiuosi to iš tavęs, bet man atrodo, tai tiesiog fokusą, dėmesio fokusą perkelti į dalykus, kurios svarbesni. Ir tai gali pagelbėti šiek tiek pradėti judėti. Tai žinok, daug ir nepridėsiu prie šitos dalies, nes iš tos pusės apie baimę kalbant, pats principas ir sako, kad jeigu bijai, vadinasi, yra tas lūkestis ir yra, žinai, rūpi. Va tada rūpi, nes jeigu, nežinau, čia tinka istorija, netinka, bet aš kažkada su tėčiu važiavo dar tais laikais, kada ten reikėjo, nu, tai reikėjo įgaliojimų dar automobiliam duoti ir taip toliau. Nu, jeigu tėvo nori mašiną pasimti. Ir aš toks, nu, nesijaučiu senas, tada daug jaunesnis. Variau ir lenkiu vieną automobilį ir žiūriu, kad priešais kitas atvažiuoja, tėtis jau į panelę, žinai, įsirėmęs. Jie kažkaip pasitraukė, ačiū jiems, ir aš aplenkiau, bet šiaip realiai ten turėjo būti ne kažką. Ir aš taip vaidinu, kad kelnės jau pilnos viskas. Ir vaidinu, kad viskas čia gerai. Tėvas klausia, sako, įsigandai? Ne, aš žiauriai įsigandau, Durnas tas sprendimas, žinai, buvo taip daryti. Sakau, ne. Jis man sako, supratau, sako, tu dar per durnas vairuot, sako, aš tau neduosiu įgaliojimą. Nu, turėsime automobilių, žinai. Ir aš tą pamoką turiu iki dabar, ir tai yra kalba apie tai, kad tas, kuris nebijo, patirties neturi, bet nebijo, man yra daug pavojingesnis, negu tas, kuris bijodamas ima, nu, po trupučiuką. Bent kažkiek tai, žinai. Tai baimė, jinai sukoncentruoja. Baimė sukoncentruoja padaryti tai, kas tuo metu reikalingiausia, pridedant vertės tam galutiniam rezultatui, siekiant to galutiniam rezultatui. Tai šitoj dalyje aš irgi tik patvirtinu, kad jeigu nebijotumėt, va čia tada būtų, tai nebūtų vertas jūsų iššūkis, pavadinkim taip. Kadangi žmogus bijo, man atrodo, kad jam daugiau rūpi, ir susikoncentravęs jis padarys daug daugiau. Įsiklausinės, pasitikslins, lūkestį aiškiai nusistatys, tiksliau žinos, koks tikslas galutinis yra, kokio rezultato siekiama. Ir stengsis sukurt ne vienas, o su komanda, nes komanda yra 10 žmonių. Persišnikė, pasikalbėjot, nu toks pre-workas tokiam dalykui. Turiu vieną labai trumpą. Tikiuosi, kad šitas buvo bent kažkiek atsakytas. Jo. Jį galime plėsti atgrįvę visus klausimus. Mes tai bandom padaryti, tarsi užkabinti, užgrėpti ir palikti smalsumą žmonėm, kad toliau judėti tą kryptim kažkokią. Tai pabandom vieną trumpą ir turbūt ir mes eisim tai pabaigos. Jo, ir šiandien turbūt baigsim. Vienas trumpas toksai. Kaip darbų nesinešti į namus? Trumpas. Ir... trumpas. Nu, tai, dar būtų įsinešti dar... namų. Penki žodžiai, trumpas iš tiesų. Jo, bet išplėto dabar labai galima, nes palietė dar kitą dalyką, nes tema, dabar aš truputėlį pakeisiu, nes mano pažįstamas rašė. Dar topikas būtent iš to būtų apie stresą, kuris ko gero ir kyla iš to nuolatinio. Nu, palauk, čiagi galiu pasakyti tą žodį turbūt, ne? Kadangi knyga yra tai parašyta, tokia nuolatinio krušimosi su tais darbais. Iš žmogus darbus iš darbų nešasi į namus. Ir vat kaip nesinešti? Tai aš taip labai, atsakymas yra klausimai. Nesinešk. Nesinešk ir nemalk, nu, nevaidink, kad daug dirbi darbe, nes jeigu darbe nepadarai tų normalių reikalingų darbų ir nešiesi namo, man didelis įtarimas, kad kažkur ne ten laikas eina darbe. Tai klausimas, kokį klausimą tu užduoti? Klausimas, dabar užduok tą klausimą, kurį žmogui reikėtų savo užduoti, kad jisai galbūt suprastų situaciją, kokioj jis yra. Aš tai užduočiau du klausimus, papildant šitą, tarsime, kuriuos darbus, nu, kokį svorį tų darbų
svarbumo turiuomenį, kurie darbai parsinešami į namus. Ar tie, kurie sukuria daugiausiai vertės, ar tie, kurie sukuria mažai vertės. Ir iš to tada labai tampa aiškiau, kokių darbų nespėjai padaryti darbe. Dabar galvoju, ar... Nu, vat tą pusę aš nesusidėliot. Pasižiūrėt, kurie yra, nu, pagal svorį, tie 20-80%. Ir tada savo... Čia prioritizavimo klausimas. Ir prioritizavimas tampa problema, kad aš nustoju prioritizuoti arba pasimėtų ir man kokį rezultatą aš siekiu sukurti. Koks tikslas tų darbų. Ir kai aš prisimenu, koks tikslas tų darbų, tampa, tas va, tikslas ir tampa mastelių matavimo vienetų, kaip mes pašmatuoju, kurie darbai yra prioritetiniai. Ir čia turbūt, va, kad neįsiklės ta visą, reiškia, time managemento klausimą ir ten tą darbo su savimi klausimą, kur tu turi, reiškia, ten ir savo kalendorių pertvarkyti, ir darbus ir deleguoti, mokytis. Ir aišku, kad žmogus, kuris taip užduoda klausimą, jis pasakys, kad neturit kam deleguoti. Ir tai yra dažnas, aš pats savo laiku sėdėjau ant 5 vietų ir mane labai greitai pagydė vienas žmogaus, reiškia, padėjimas į vietą. Sako, tu dar ofisą išplauko. Nu, kai tu dar, aš buvau vadovas to, vadovas to, vadovas to, vadovas to. Nu, sakau, nu gerai, pasimsiu ir dar tą projektą. Jis sako, tu dar ofisą išplauko. O aš galvojau, kad aš čia gerą darau. O aš čia gerą savo darau, pasirodo. Aš galvojau, kad aš įmonį darau gerą. O pasirodo, aš čia savo darau gerą. Nes tai buvo mano vidinis poreikis. Tai čia irgi. Bet manau, kad prioritizavimas yra pirmas žingsnis, turbūt būtų nusistatyti, kas vis dėlto yra svarbiausia darbai. Ir tada taps aišku, kurių tikrai neverta neštis namo. Ir tai yra normali stresinė būsena. Ypač, pavyzdžiui, dabar, kada mes turime iš principo darbą iš namų, daugelis vis dar turi ir dar matyti, kurie turės dėl to, kad įmonės pasirinks tokią strategiją. Tai iš esmės mes visi parsinešim darbą namo. Ir tada labai tampa labai svarbu struktūrizavimas dienos ir tada sudėjimas prioritetų. Į kurią dienos dalį aš darau kuriuos svarbiausius darbus. Tai gali būti čia toksai vat, dalykas, kad mes vis tiek parsinešim ir parsinešim. Tik tai klausimas, ką su jais veiksim studijavus. Ir aš vakar nespėjau pasidaryti namuose darbų. 9 valandą vakaro, matai, nespėjau. Reikėjo šiandien iš ryto padaryti. Matai, nu va. Būna. Lygiai taip pat, kaip dalį iš namų nusinešiai darbus, reikalų, tai dalį iš tenai prasinešiai čia. Tai... Ir šiandien statistika, šiandien šitie mokslininkai tyrintis socialinės terpės, darbo aplinkas ir panašiai kalba, kad tas vat takoskyra tarp darbas gyvenimas, jinai yra nykstanti. Mhm. Ir kad tai yra tiesiog požymis to, kaip mes gyvename. Ir tai nėra nei gerai, nei blogai. Yeah. Tiesiog taip keičiasi, transformuojasi visuomenė, kada žmonės tampa tuo, ką jie dirba. Jų darbas tampa tuo, ko jie gyvena ir dalinasi su artimaisiais tame tarpe ir panašiai. Tai čia vat, yra dalykai, kuriuos mums teks visiems suprasti. Ir man tai labai džiuginantis toksai vat, šitas dalykas. Mes tada tampam tikrai, ne tai, kad tampam, mes turbūt tokie ir buvom, bet labiau tada tikresni ir atviresni į save. Turėsime, kad tikrai neįsidirbt tada tų darbų, kurie kardinaliai skiriasi nuo tavo asmenybės, žinai, ir taip, bet labiau pažinsi save iš tos pusės. Tai aš galvoju, kad jeigu taip vyksta ir čia vat, jau sakai, mokslas sudėliojas jau šitus kaip atsakymą savo, man atrodo, kad čia yra į gerą ir į tą reikia sekti. Nu, matyt, kad tai. Tai ką, mes turime baigti laidą, bet mes turime, gal turime klausimą, kurį galime persikyti kitą savaitę? Nu, aš žinok, dabar kaip tik žiūrėjau, bet nu, nematau dabar, kad būtų įvardinta, tai įtariu, kad... Aš turiu klausimą kitai savaitę. Galiu? Galiu. Ką daryti, jei mano bosas idiotas? Gerai. Aš gavau tokį klausimą. Aš nekaltas. Toks buvo tie klausimas. Man jis pasirodė įdomus. Ir ne dėl to, kad aš reklamuočiau knygą. Bet tiesiog man pasirodė įdomus toks klausimas. Ir aš siūlau šitą klausimą nukelti kitą savaitę. Pažiūrėsim. Gerai. Kas iš to gausis? Labai liuks. Eisiu pasiruošti šitą. Gerai, kad paskutinis. Mes turime didelį ačiū mūsų rėmėjų Audiotech.lt, kai nelaiko laiko knygoms. Primename, kad su kodu dvi galvos
į pagal linką, kuris atsiras komentaruose, ką atsiras, nu, Povilas ten įdės, iš principo, dažnai tą jis daro, čia, žinai, mes taip paimai padaro. Prasineša darbų namo. Prasineša darbų namo, jo. Su kodu dvi galvos, savaitę laiko nuo šiandien iki 23 birželio, Gary Keller tik vienas dalykas. Ir tai yra Auditech LT dovana ir tam tikrą prasme mūsų galimybė pasidžiaugti dalykai. Jo, tai labai rekomenduojam. Tai ačiū labai visiems, kurie susijungę buvo, kurie gyvai žiūrėjo, tie, kurie žiūrėsit vėliau. Jeigu įdomu, pasižiūrėkite, kitos laidos yra jau archyve, pavadinkim taip ir pasaulių, vadovavimas LT YouTube kanale ir pas mane, Pavas Petrauskas YouTube kanale. Siūskite tas žinutės, klausimus, jeigu matot, kad mintis viena kita gali jums pagelbėti, mielai pasidalinsim, o mes vėl susitiksim po savaitės. Tai Sauliau, dėkui dar kartelį tau labai, linkėjimai visai tavo visam kolektyvui, kurie dabar mokosi 4 dienas. Tai ačiū. Laikykitės. O mes susimatysim po savaitės, o kas į coachingo kursą, aš irgi nuorodas tada paliksiu, galėsim susitikti ten. Tai tiek šį kartą, ačiū ir iki malonos. Sėkmės.